Ar žinojai, kad viena sekundė gali parodyti tikslingą kelią? Viena idėja gali nugalėti viską. Vienas žmogus gali suvienyti visą tautą. Ir tas žmogus esi tu. Mes, jaunų žmonių komanda pavadinimu Idėjos Lietuvai. Mes dirbame politikos, verslo ir žiniasklaidos struktūrose. Mums nereikia viešumos ir reklamos, nereikia Seimo kėdžių ar milijono. Tačiau mes pasirengę panaudoti visus savo gebėjimus ir ne visai legalias priemonės vienam tikslui. Tam, kad parodytume jums, kaip valdoma Lietuva. Ir pateiktume idėjas, kaip pakeisti šią sistemą. Gyvenime norint teisingai pasirinkti, visų pirma reikia turėti savo nuomonę. Because you people and 62 million other Americans are listening to me right now. Because less than 3% of you people read books. Because less than 15% of you read newspapers. Because the only truth you know is what you get over this tube. Right now, there is a whole, an entire generation that never knew anything that didn't come out of this tube. This tube is the gospel, the ultimate revelation. This tube can make or break presidents, popes, prime ministers. This tube is the most awesome goddamn force in the whole godless world. And woe is us if it ever falls into the hands of the wrong people. And when the largest company in the world controls the most awesome goddamn propaganda force in the whole godless world, who knows what shit will be peddled for truth on this network. So you listen to me. Listen to me. Television is not the truth. Television is a goddamn amusement park. Television is a circus, a carnival, a traveling troupe of acrobats, storytellers, dancers, singers, jugglers, sideshow freaks, lion tamers, and football players. We're in the boredom killing business. But you people sit there day after day, night after night, all ages, colors, creeds. We're all you know. You're beginning to believe the illusions we're spinning here. You're beginning to think that the tube is reality and that your own lives are unreal. You do whatever the tube tells you. You dress like the tube. You eat like the tube. You raise your children like the tube. You even think like the tube. This is mass madness, you maniacs. In God's name, you people are the real thing. We are the illusion. Labas, Tomai. Labas. Ar ši linija saugi? Visiškai galim kalbėti. Mums reikia iš posto nuimti vieną žmogelį. Ta patį, kuris turi informacijos dėl nesumokėtų jūsų mokesčių. Tai, prieš savaitę jis mūsų pasamdytiems žmonėms sumokėjo kyšį. Turim visus įrodymus ir filmuotą medžiagą. Supratau, tada bus lengviau viskas. Jeigu jis iki kitos savaitės neatsisakys savo planų, reikia daug užsakomųjų straipsnių, pirmų puslapių laikraščiuose ir eterio laiko šiai temai televizijai. O kaip komentarai? Internete. Pasirūpinti? Lietuviai nekenčia vagių, todėl patys jį sudaros per vieną dieną. Tuomet beliks laukti jo atsistatydinimo. Sutarta. Beje, jūsų konkurentai spaudžiamus, kad parašytume straipsnelį, kad nauja jūsų gamykla netinka saugumo reikalavimo. Kaip tarsimės? Užkirskite tam visus kelius. Atsiskaitysim. Jokingiausia tai, jog Lietuvoje tie žmonės, kuriuos jūs dažnu atveju vadinate vagimis ir nusikalteliais, tai yra atpirkimo ožiai, kurie nepakluso sistemai. Žiniasklaida šiandien galingas ginklas, todėl už jūsų televizorių, interneto, laikraščių ir radijos vyksta didžiulis karas. Karas dėl to, kas gaus teisę formuoti jūsų nuomonę. Kas Lietuvoje valdo žiniasklaidą?
Achemos grupė. Metinė apyvarta 5 milijardai litų. Valdo didžiausias logistikos, transporto, energetikos įmonės ir tokia žiniasklaidos įmonės kaip Lietuvos žinios, Radio Centras, Zip FM, Relax FM, Ruskaja Radijas, Spaustuvė Titnagas Aušra ir kitos įmonės. MG Baltic valdo didžiausią prangos ir alkoholinių gėrimų nekilnojimo turto įmonės. Viso net 62 įmonės. Ir žinoma valdo dalį Lietuvos žiniasklaidos, LNK, BTV, TV1, InfoTV, naujienų portalas Alfa LT ir kitas įmonės. Ir tai tik pradžia. Lietuvoje dar egzistuoja El Ryto, Respublikos, Ūkio banko, Balso LT bei dar kelios grupės, kurios valdo visą Lietuvos žiniasklaidą. Jūs kasdien matote žinias, skaitote laikraščius, klausotės radio ir po visko sakote, kad turite savo nuomonę. Pagalvokite dar kartą, ar ta nuomonė tikrai jūsų? Tai WikiLeaks slaptų dokumentų publikacija, kuri sukėlė didelę teismų virtinę mūsų šalyje. Toks Lietuvos žiniasklaidos vaizdas buvo piešiamas vos prieš 4 metus JAV ambasados Lietuvoje darbuotojų parengtoje ataskaitoje, kuri turėjo būti įslaptinta iki 2017 metų. Tačiau dabar tai jau viešas dokumentas, kurį paskelbė vos kelios žiniasklaidos priemonės. Respublika spaudė vieną didžiausių vaistų gamintojų mokėti milijonus, kas užlugdytų jų konkurentus, o jiems nesutikus prasidėjo šmeišto kampanija. Žiniasklaidos grupės palaiko tam tikras politinės grupės. Pavyzdžiui, dienraštyje Lietuvos rytas ta pati reklama darbo partijai kainuoja 25 tūkstančius litų, o socialdemokratams vos 5 tūkstančius litų. Ministro pirmininko patarėjas Vilius Kavaliauskas kalba, kad Lietuvoje privaloma nusipirkti apsaugą, imunitetą, kad apie tave blogai nekalbėtų. Tokį požiūrį patvirtina buvusio žurnalisto pasakojimas, jog jų vadovas liepė nekritikuoti darbo partijos. Taip pat žurnalistas teigia, jog darbas visuomet kelia baimę, nes privalai paklusti valdžios reikalavimams. Jūs kasdien matote didžiausių verslo mašinų propagandą. Jos priverčia bankrutuoti mažesnės įmonės, jos pasiruošusios sutraiškyti kiekvieną politiką, kuris bandys prieš jas kovoti. Jos atima iš darbuotojų paskutinę sveikatą ir savigarbą. Jūs kasdien matote kostiumuotus ir patrauklius asmenis, kurie užsidėję gražias žiniasklaidos sukurtas kaukes, sako jums, kad yra pasiryžę kurti gražesnę Lietuvą. O tie, kurie bando iš tiesų kažką pakeisti, lieka už linijos. Jų idėjas būna nepalankios sistemai. Todėl jiems niekada neužtenka balsų pokyčiams. Negana to, jie būna paversti visuomenės priešais dėl vieno nesumokėto mokesčių lito, ar ne vietoje ištarto žodžio. Blogiausiu atveju, situacija šmeištų jiems būna sukurta, kaip ir prieš tai girdėtame telefono pokalbėje. Tai taip, mielas žmogau, yra valdoma Lietuva. Ne prezidento, ne ministro ar mero, o grupės tarpusavėje dirbančių žmonių. Grupių, kurios kovoja karo lauke, kuris yra už jūsų televizoriaus, interneto ir laikraščių. Todėl dažniausiu atveju ir turime kelias skirtingas tiesas, kelias skirtingas peršamas nuomonės, bet ne realybės vaizdą. Tik iliuzija, tik propaganda, tik uždanga. Yra ir šviesioji reikalo pusė. Tik klausimas, ar ją kas nors mato? Kiek iš jūsų mato tikrų žmonių veidus, tikrasias vertybės? Lietuvoje yra daug gabių ir kilnių politikų, net ir verslininkų. Be abejo, ir tikrų žurnalistų. Tik mes jau jų nebeatskiriame. Todėl norime jums pasiūlyti pirmąją idėją Lietuvai. Idėją, kuri padės atskirti tuos politikus, kurie iš tiesų dirba Lietuvos labui. Dabar prisimink mokyklą ar universitetą, ar prisimeni tos baimę keliančius egzaminus. Įsivaizduok, kad kiekvienas politikos veikėjas, norėdamas tapti Seimo nariu, savo žinias galėtų įrodyti kasmet vykstančiame egzamine. Egzaminas būtų sudarytas iš teorinių klausimų ir uždavinių, kuriuos išspręsti galėtų tik puikiai išmanantis mokesčių sistemą, užsienio politiką bei kitas svarbias valstybės valdymo sistemos sritis. Žinoma, egzaminas nebūtų privalomas, tačiau kuris iš kandidatų į Seimą norėtų žmonėms parodyti, kad bijo laikyti šį egzaminą. Nebejotinai tik tie, kurie iš tiesų neišmano nieko. Egzamino rezultatai interneto ir žiniasklaidos pagalba būtų pateikiami visai Lietuvai. Taip galėtume atskirti žmonės, kurie neturi nei žinių, nei gebėjimų valdyti savo šalį. Beje,
Egzamino metu politikas taip pat pasirinktų nuo vienos iki keletos kategorijų, kurias jis norėtų atstovauti, jeigu patektų į valdžią. Tai galėtų būti mokytojai, gydytojai, studentai, sportininkai ir kiti. Kategorijų priskaičiuojame netoli 30. Taigi, jeigu žmogus nori atstovauti sportininkų interesus, patekęs į Seimą jis bendrautų su treneriais, sporto federacijomis bei pačiais sportininkais, kuriems padėtų spręsti esamas jų struktūroje problemas. Kodėl jis turėtų stengtis? Ogi todėl, kad kas metus sporto atstovai jį vertintų pagal jo nuveiktus darbus. Taip gautume reitingą, kuris parodytų, kas geriausiai atstovauja tam tikras žmonių kategorijas. Kiekvieno politiko rezultatai būtų prieinami visiems rinkėjams, tad žmogus politiką galėtų vertinti ne pagal jo reklamos kampaniją, o pagal nuveiktus darbus, kuriuos įvertins pasirinktos kategorijos specialistai. Mes šią idėją pasiruošę įgyvendinti labai plačiu mastu. Dabar mums reikia tik jūsų pagalbos, kad apie šią idėją išgirstų kuo daugiau žmonių. Tikriausiai sutiksite su mumis. Kodėl moksleivis turi laikyti egzaminus tam, kad baigtų mokyklą? Vairuotojas turėti vairuotojo pažymėjimą, kad galėtų vairuoti. Specialistas gauti licenciją, kad galėtų dirbti tam tikroje sferoje. O kodėl politikas, tik užbūrė žmonės pažadais bei milijonų vertės rinkimų kampanijomis, gali lengvai patekti į Seimą?